skelbiu Uposanas tauriai 2014 varžybos pradėtos. Varžybos sulauks pikinio dalyko, tai mes ruošimės bus race kategorijai, o jūs pamatysite, ką tai reiškia, o prieš tai surengsime įspūdingą atrakciją, kurioje dalyvausite jūs. Garsiakalbių neišmetam, nes jie pakankam. Ar vis mes dar laikom? Laikom, visas pasaulis, visa Lietuva, visa Ukmergė matys, kaip jūs stengiatės. Jūs matote, kad atsiranda ir šokių judesiukai. Gerai. Sekanti pora. Laikome. Žmogus užgrūdintas ne tik didelio garso, bet ir didelės jėgos, kurią jūs dabar stebit ir matot, o mes savo ruoštų pasveikinsim ir įteiksim gerą puikų prizą. Laikas
laikas. Tai aš manau, kad tos varžybos lygiai taip pat įdomios kaip ir kitos ekstremalios varžybos ir jos vis daugiau ir daugiau sutrauks mūsų žiūrovų ir mūsų dalyvių. Nu, galiu leisti. Lemtingas momentas, kada mes norime jūs pasveikinti su Garso Drago varžybom Pasvalys Upasanas taurė 2014. Pirmos vietos laimėtojui Povilui Vansevičiui. 141,3. Geras garsas ir jūs tikrai girdėjot, kad gali žmogus su tokiu mažu galingumu įspausti tokį garsą. Sveikinu tave, Povilai. Ir sėkmės, laikykis, mes susitiksim tikrai kitais metais. Mantas Sankienas, Street A klasės, 1,49, kablis 3. Street B klasės kategorijos laimėtojui, pirmą vietą užėmusiam ir išspaudusiam 150,9 decibelo. Tomas Vapinskas! Tomai, tu esi iš tiesų ne tik garso mylėtojas, bet ir jėgos puoselėtojas. Sveikinam tave. Darius Bučinskas. Dariau, tau pirma vieta. Žiūrėk, kad šitą taurę stovėtų ir matytų visi žmonės, kad tu esi garso fanas. Ir pirmos vietos laimėtojas Bas Reis. Įspaudė 135,7. Laurynas Vanagas. Garsą. Čia Laurynas, čia jo taurė, čia jo diplomas ir čia jo pirma vieta. Nuo trečios iki pirmos vietos. Ir dabar, bičiuliai, mes neduosim didelio garsiakalbio, bet duosim ausinės, kad jos pavargę nuo savo draugų užsidėtų ir klausytų geros muzikos. Ačiū tau, sėkmės, iki kitą kartą. Tai yra pavyzdys ne tik Utenai, bet visai Lietuvai. Tomai, sveikinu. Tu prasidėjai iš tiesų ir įnešiai gerą indėlį ir norą mums daryti ir kitame čia varžybas. Pasvalys turi geros energijos, turi parako ir... Skelbiu Upasanas taurė 2014 uždarytą. Sėkmės, bičiuliai, iki kitų metų.